Milford kruizo metu pamatėme visą fjordo didybę, liūto ir dramblio uolas, krentančius krioklius, ant uolų snaudžiančius ruonius. Vaikštant po gražią Vanaką, matėme įžymybę tapusiai Vanakos ežero vandenyje augantį medį. Tekapio ežeras turkio spalvos vanduo, pavasarį pakrantės nuklojo žydinčių lubinų kilimai. Tolumoje matėsi sniegu nukloti pietinių Alpių kalnų viršūnės. Pukakio ežeras yra didžiausias ežeras rajone ir jis išdidžiai demonstruoja aukščiausią Naujosios Zelandijos viršūnę Kuko kalną. Didingas rytų Ramusis vandenynas. Kraistčerčyje aplankėme garsųjį botanikos sodą, kuriame auga įspūdingo dydžio kvepiančios rožės. Artūro perėjos nacionaliniame parke atsiveria įspūdingi kalnų vaizdai ir nesugadinti kriokliai. Panaikaikė olos Ramiojo vandenyno vakarų pakrantėje, tai kalnakmenio dariniai pradėjo formuotis prieš 30 milijonų metų. Tai dideli atviri urvai nukreipti į vandenyną. Nu ten toliau tai aš jau netimsiu.